vakaruose šitą dalyką išsprendė. Ta prasme, va tas vakaruose visai netoli. Nes Laskala pradėjo šių metų sezoną su Borisu Godunovu. Netrebko grįžo, nepaisant to, kad ją iš pradžių ten išmetė ir pyko. Da. Tai vis tiek jinai dainavo. Dabar jau dainuoja vėl. Kitiems yra sunkiau. Daugelis lietuvių, iš viso lietuvių dainininkų, mes jų net nežinom pavardžių, bet jie tiesiog negrįžta į Lietuvą. Jau ten pradėjo karjeras, jie čia negrįžta dalyvauti va šitame ubagų žaidinėse. Ponas Višniauskas grįžo ir štai jisai turi rezultatus, atšauktus koncertus ir taip toliau. Dar blogiau, ponė iš LRT tokia, tuoj pasakysiu, kas jinai tokia, jinai Jūratė Katinaitė. Niekas jos gal nežino gyvenime, bet dabar sužinos. Va, jinai staiga įlindo į kažkokią tai ten duomenų bazę, kurią sukritikavo daugelis ten skaitę tą jos tokį įrašą žmonių susijusių, menininkų, bet jinai pasižiūrėjo ir angažamentus pasižiūrėjo interneto puslapį operabase.com. Ir pasižiūrėjo, kad 23 metais tik tai vienas jo numatytas vienu žodžiu pasirodymą Šveicarijoje, visi kiti ir tokie pletkai maždaug jinai paskleidžia, kad neva įmetęs jo agentas, kad vienu žodžiu, jinai sako, kad jis yra labai prastoj finansiniai sudėdėjai. Ha, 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 ir čia LRT, ne? Čia Katinaitė sako, va, žiūrėkite, kaip mes pribaigėm menininkus, kurie turi vardus, ne? Kaip mes jais nesirūpinom. Teatras jį išstumė. Tas pats Sakalauskas, kuris vadovavo, dabar irgi pareiškė, ne? Jisai nedainuos. Jisai čia irgi kažkoks, tai nežinau. Aš galiu mėgti, nemėgti, vertinti vairiai jų pasirinkimų žmogaus, bet tai va čia atsirado. Irgi tenoras. Ar koks jisai ten. Tai ir pasakė, kad va šitas tenoras tai jau nedainuos. Nu čia toksai pigus. Tai va, tai ir jis suskaičiavo, kad vat, vienu žodžiu, kad tuštuma operabeis yra nutrūkusio kontrakto su agentu pasiekmi, sako Katinaitė su pikdžiuga. O ką tu gali pasiūlyti? Ką tu gali pasiūlyti? Pati dainuosi, Katinaitė. Čia jie vat įsivaizduoja, kad jie minko trypę. Visa kultūra trypia. Žiūrėkit, išaugo karta iš viso jaunimo, kurie, nežinau, Čaikovskio nuo Čainiko neskinė. Ta prasme, jie net pažįsta. Aš galiu pasigirti, kad aš mokiausi paprastoj tarybiniai mokyklai. Pagrindinės tas temas mus išmokė atpažinti, bent jau kokį nors ten pirmą Čaikovskio koncertą fortepijonui su orkestru. Atpažįsti arba Vivaldžio metų laikus, ne kaip muzikėlė, bet taip mokino. Tiesiog mokino būti šiek tiek kultūringų ir gebėt nueiti filharmoniją ir neužmigti ir neužknarkti. Suprasti tas formas. Dabar išaugusi karta, kuriems visiškai dzin yra šitie dalykai, kurie net pažįsta, kuriems nereikia sudėtingų formų, jie žino kaip va, o, Tapinas, o, Suėdam, o, Pulalam, o, atsintu tokie gyvuliukų. Tai va, tai va šita lygiai tokia Katinaitė, kuri yra LRT. Vat kada mes paimsim valdžią, mes va šitas Katinaitė šniosim į laisvą rinką. Pirmu keliu. Ne dėl to, kad jinai dabar vat užpuldinė, bet dėl to, kad ne apie tai, ne tavo, darbas tavo yra, kad kultūra klestėtų, ne. Ir va, žinai, ir ką jinai rašo. Visiškas niekas. Katinaitė. Ne? Nieks jos. Va tik tai 10 kartų pakartojo Janutinė, tai Katinaitė kas nors įsimins. Ne? Jinai rašo. Pase. Debiutas Laskala ar kitame prestižinėme teatre dar nieko nereiškia. Svarbiausia, ar pakvies antrą kartą. Jėzus. Čia šitie žmonės, kurie tegul jinai rekomendaciją parašo kam nors. Įdomu, ar kas nors perskaitys šitos Katinaitės. Katinaitės nuomonė, tai tikrai Katinaitės kažką reiškia. Katinaitės nuomonė yra, vat, man šitie vat, tokie provincijos, atsiprašau, nepykit Katinaitė, čia aš nekalbu apie jūsų, ta prasme, seksualios, bet tai yra intelektualinių šliundra. Bet
Nu tikrai, nu, aš kitaip negaliu pavadinti. Tai jinai, vat, jinai nu, prasta, tu tokia prastuomi. Ir jie džiaugiasi. Va šitie, vat, katinaitė, žinau, kad žiūri. Tikrai, nu, šliundrizmas tai yra. Ir jinai, aš tikrai nesakau, aš nepritariu Vyšniausko pasirinkimui, važiavimui į Minską. Aš manau, kad nereikia važiuoti į Minską. Nu, kad kažkaip tai, nu, nereikia. Bet va šitos, va šitas blogis yra universalus. Vyšniauskas yra personalus atskiras atvejis. Va šitas šliundros yra